Reklama. Inovacijų era. Nes kurti apsimoka. Jūsų dėmesiui laidų ciklas Inovacijų era. Jų metu būsite supažininti su pačiais geriausiais ir labiausiai įkvepiančiais lietuvių kūrėjų darbais, bei sužinosite, kaip jūsų galvoje užgimusiai idėjai gauti mokslo, inovacijų ir technologijų agentūros finansavimą. Inovacijų era. Nes kurti apsimoka. Šiandien norime papasakoti apie universalią elektrinių dviračių pavarą Ruby, kurią sukūrė UAB Elinta. Šis įrengimas leidžia vos per kelias sekundes kiekvieną dviratį paversti elektriniu. Elektrinė dviračių pavara Ruby leidžia išvystyti 258 km per valandą greitį ir vienu įkrovimu nuvažiuoti iki 40 km. Specialiai sukurto įrenginio pagalba jūsų dviratis be jokių specializuotų įrankių gali būti paverčiamas elektriniu. Ruby pavara – unikalus produktas, skirtas dviratininkams. Šio gaminio ypatybė – itin platus pritaikomumas. Sistema, susidedanti iš akumuliatorių, variklio ir valdymo elektronikos, suprojektuota taip, kad Ruby tiktų kalnų, miesto ir plento dviračiams. Jų geometrija ar naudojama važiuoklės sistema neturi jokios įtakos. Įdomu tai, kad akumuliatorių tarnavimo resursą užtenka 3 kartus apvažiuoti aplink žemę. Ruby pavara yra gavusi žurnalo Gizmeg apdovanojimą, bei 2013 metais buvo paskelbta viena geriausių inovacijų, o štai 2014 metais konkurse inovacijų prizas nugalėjo inovatyvaus produkto kategorijoje. Inovacijų era. Nes kurti apsimoka. Todėl džiaugiamės, kad šis produktas neša Lietuvos vėliavą ir primename, jog sulaukę savo auksinės idėjos, nepamirštumėte, esate ne vieni, nes mokslo inovacijų ir technologijų agentūra MITA gali padėti realizuoti jūsų idėją. Tam yra inovacinių čekių priemonė ir daugelis kitų. Nuo daugiau informacijos apie tai galima rasti svetainėje mita.lt. Inovacijų era. Laida kuriama bendradarbiaujant su MITA, o finansuojama ES struktūrinių ir investicinių fondų lėšomis. Reklama.